Sveiki visi, mano vardas Justas, esu iš Google Lietuvos komandos. Tęsime webinarų seriją apie Google Analytics, šį kartą kalbėsime apie įgijimo ataskaitas. Tad nieko nelaukia ir pradėkime. Taigi, įgijimo ataskaitos yra pirmoji iš mūsų specializuotų webinarų serija. Kitose kalbėsime apie vartotojų elgseną, pajamų analizę bei sudėtinius kanalus. Kanalai yra tikriausiai pats pagrindinis aspektas, kuris leidžia suprasti, kaip tiksliai veikia jūsų marketingo strategija, iš kur ateina žmonės, ar marketingo biudžetai yra teisingai paskirsti tam tikriem šaltiniams. Tik yra keli kanalai, į kuriuos gali būti sukategorizuoti visi jūsų svetainės lankytojai. Pirmasis yra tiesioginis arba direct. Jis parodo, kiek žmonių ir kurie žmonės į jūsų svetainę atėjo tiesiog įvesdami į adreso laukelį jūsų svetainės adresą. Tuomet yra organinė paieška arba organic search. Tai yra tie lankytojai, kurie naudojosi paieškos tinklu, tačiau spaudė ne ant skelbimo, o ant nemokamo jūsų svetainės laukelio. Trečiasis tai yra social arba socialiniai tinklai. Tai būtent tie žmonės, kurie jūsų svetainę atėjo pasinaudodami vienu ar kitu socialiniu tinklu. Ketvirtasis tai yra nukreipimas arba referral. Tai tie vartotojai, kurie rado jūsų svetainės adresą viename ar kitame puslapyje, kuris nėra paieškos tinklas, ir būtent iš ten buvo atvesti jūsų svetainę. Pavyzdžiui, įsivaizduokim, kad kažkime forme buvo diskutuota apie jūsų industriją ir kažkas paminėjo būtent jūsų adresą. Žmonės ant to adreso paspaudė ir buvo tiesiai atvesti jūsų svetainę. Tai būtent tas formas ir būtų šiuo atveju nukreipimas. Dar vienas kanalas tai yra mokama paieška arba paid search. Tai būtent čia yra AdWords skelbimai, tai yra mokami paieškos tinklo paspaudimai. Na ir dar vienas kanalas tai yra display arba vaizdinė reklama. Tai kai naudojatės tam tikrais baneriais, ant kurių paspaudus vartotojai taip pat yra nuvedami jūsų svetainę. Tad tokie yra skirtingi kanalai, kurie gali būti suskirsti Analytics platformoje ir pagal kiekvieną iš jų galima surasti ir įvertinti įvairius aspektus bei suprasti, kuris kanalas pritraukia aktualiausius vartotojus, kokio kanalo vartotojai jums tikriausiai yra vertingesni, kurie išbūna svetainėje ilgiausią laiką ir panašiai. Viena iš svarbesnių įgijimo funkcijų tai suprasti, kokie raktiniai žodžiai atveda vartotojus ir kaip būtent veikia tie raktiniai žodžiai. Tai yra, ar yra tokių raktinių žodžių, kurių konversijų rodiklis yra didžiausias, ar yra tokių raktinių žodžių, kurių konversijų rodiklis yra lygus nuliui, kaip matome šiame pavyzdyje. Tai jokio būdu nereiškia, kad tam tikri raktiniai žodžiai yra blogi, tiesiog visada reikia įsivertinti bei matant tam tikrus konversijų rodiklius, pagalvoti, ar iš tiesų norite, kad įvedu žmonėms būtent šiuos žodžius į paieškos tinklą, jie būtų atvesti būtent jūsų svetainį ir joje apsilankytų. Taigi, iš esmės, viena iš įžvalgų yra, ar nekonvertuojantis paspaudimai gali atnešti aukštos kokybės lankytojų srautą. Dar viena galimybė geriau suprasti vartotojų įgijimą, tai pasižiūrėti į paieškos terminus bei jų atitikmens tipus. Tai yra, ar atitikmens tipai yra tikslus, ar tai yra frazės atitikmuo, ar tai yra platus atitikmuo ir panašiai. Žinant šią informaciją, galima suprasti, ar tam tikri raktažai iš tam tikrų kampanijų veikia teisingai. Tai yra, jeigu kampanija naudojanti tik plataus atitikmens raktinius žodžius turi žymiai blogesnę statistiką negu kitos kampanijos, kuriuose naudojami, pavyzdžiui, tikslaus ar tikmens raktiniai žodžiai, reikėtų pagalvoti, ar norite turėti tokią kampaniją, ar geriau būtų jos raktinius žodžius paversti į tikslaus ar tikmens raktažius, kad kiekvienas paspaudimas bei kiekvienas lankytojas atvesantis į jūsų svetainę būtų naudingas. Tad iš esmės pagrindinė įžvalga iš šios ataskaitos, tai ar turėčiau pridėti daugiau tikslaus ar tikmens raktinių žodžių, kad srautas jūsų svetainėje būtų reguliuotas teisingiau. Dar viena galimybė geriau suprasti, kaip veikia vartotojų įgijimas, tai peržiūrėti, kurie raktiniai žodžiai yra populiaresni ar netokie populiarūs tam tikram įrenginio tipui – kompiuteriui, mobiliam telefonui, planšetei. Pagal tai, nustačius, kurie raktiniai žodžiai veikia geriausiai būtent tam tikram įrenginio tipui,
galima dėlioti ir AdWords strategijas, tai yra nustatyti skirtingus kainų pasiūlymus, sugrupuoti skelbimų grupės ir panašiai. Tad pagrindinė įžvalga, ar yra tam tikri raktiniai žodžiai, kurie ypač gerai veikia, pavyzdžiui, mokytojų vartotojams. Dar viena galimybė panaudoti Google Analytics, tai įvertinti kainų pasiūlymo koregavimus pagal vietovę, laiką, įrenginį. Iš esmės, žvelgiant į skirtingas kampanijas ir matant jų kainas bei kainų pasiūlymo koregavimus, galima suprasti, kaip būtent kainos koregavimas įtakojo tam tikrus analytics rodiklius. Galima žvelgti, aišku, kaip visada į konversijų rodiklį, tačiau tuo pačiu ir kitos metrikos gali pasakyti pakankamai nemažai apie tai, ar kainos pasiūlymo koregavimas veikia ar ne, pavyzdžiui, žvelgiant į atmetimo rodiklį, seansus ir panašiai. Tad pagrindinė išvalga, ar egzistuoja kiti signalai be konversijų, pagal kuriuos būtų galima kontroliuoti kainos pasiūlymo koregavimus. Na ir paskutinė galimybė analizuoti įgyjamus klientus, tai yra juos segmentuoti pagal tai, kelintą kartą jūsų svetainėje lankosi šie vartotojai. Ar tai yra nauji naudotojai, kurie jūsų svetainė atėjo pirmą kartą, ar jie yra sugrįžtantis, tai yra kažkada anksčiau, jau buvo apsilankę svetainėje. Tad, kiek yra tekę matyti, labai dažnai yra pakankamai nemažų skirtumų tiek tarp naujų, tiek tarp sugrįžtančių vartotojų iš įvairių metrikų. Tai yra konversijos rodikliai, kaip matome šiame pavyzdyje, 10% punktų skiriasi konversijų rodiklis tarp sugrįžtančių ir naujų vartotojų. Taip pat ir atmetimo rodiklis bei kitos metrikos. Tad vėlgi, pakankamai gera įžvalga, kaip elgiasi AdWords vartotojai, pirmą kartą atsidūrė mano svetainėje arba tie, kurie jau kažkada buvo joje lankėsi. Dėkui išdėmesi, buvo malonu, tikiuosi, kad gavote naujų įžvalgų ir patys, o tikrai rekomenduoju peržiūrėti ir kitus webinarus iš šios Google Analytics webinarų serijos. Iki!